Labą dieną. Gaminsime bulvinius sklindžius su raugintais kopūstais. Ką dabar darysime? Dabar sutarkuosime pirmiausiai bulves per brukinę tarką. Kiek čia bulvių turima? 600 gramų. Pasverta būtų 600 gramų. Tai sutarkavo močiutė, nereikia nei roboto, nieko. Galime rankomis. Viską galime padaryti, kaip anksčiau žmonės nepadarydavo robotų. Padarydavo viską. Norėjau pasakyti, kad visi tikslus kiekiai produktų bus nuorodoje aprašyme. Gerai, dabar sudedame kopūstus. Rauginti kopūstai pasmulkinti čia yra, kad nebūtų tokie stambus. Varškė. Varškytė. Biškį pamaiškysiu. Svogūnai smulkiai pjaustyti ir petražolių lapelių. Kiaušinis. Grietinės 200 gramų. Krakmolo šaukštas. Pipirų truputėlis ir muskato riešuto. Ir? Truputėlį druskos daug nebirensim, nes čia kopūstai nevalda čiučiut. Nes paskui, kad nebūtų sūru. Užteks čia. Išmaišome viską gerai. Dėti? Dėk. Sudedame bulves tarkuotas. Reikia pamaišyti, man paskui dadėsiu šias. Lengviau bus. Lengviau paskui vyrė per viršų. Ir iki galo sudedam bulves. Įpilame aliejų šiek tiek į keptuvę. Sudedame blynus. Na ir pakepsim dabar. Tik 4 minutės. Iš vienos pusės ir iš kitos. Blynai iškepė pirmą keptuvę. Kokie gražus man. Nu. Truputėlį kitokie bulviniai blynai negu įprastai. Taip. Na. Paprastus bulvinius blynus mokate įskepti, tokių dar niekas nemokate. Tačiau, jeigu norit, kad man parodytų, kaip paprastus bulvinius blynus padaryti, tai paspauskit like ant video ir man padarys. Eik tu savo. Aš jau paprastų tai nekepsiu, Romai, čia visi moka. Ne visi. Pasakykit, kas nemoka komentaruose. Aš sakykit, aš nemoku. Aš nemoku, reikia susidarkuoti, kiaušinį įsidėti. Grietinės druskos, pipiro, svogūnai, blynai iškepti, Romai. Na, dabar svarbiausia ir įdomiausia dalis – paragauti. Galima valgyti šitos blynus su grietinė, jeigu norit, bet čia jau kiekvienam pasirinkti. Nu ir kaip? Skanus man.
Skanus. Mhm. Daug ir man greitai. Dar kol nesudegė mano niebynai. Nu, va, vis įdomiau. Tai ačiū, kad padėjai pagamint. Tiksliau pagaminai. Jo, labai Ir leidai save nufilmuot. Tai va, tikrai puikus blynai. Tikrai galit mėginti tokias va ir pasidaryti. O močiutė toliau va gamina. Toliau kepa. Dar liko nemažai darbo. Gerai, kad kokybiški. Tai sekančią kartą vėl galėsim, kai norėsim. Sekančią kartą nedarysim, darysim naują receptą. Taip? Kugelį. Ne, nu... Nauja iš vis. Iš viso darysim naują receptą. Gerai, ačiū. Uždėmesi. Mhm. Viskanaus. Pabandykit padaryti tokius blynus. Jei patiko video, paspauskit like, pasidalinkite su draugais, neužmirškite prenumeruoti kanalo. Taip pat galite paspausti varpelį, tuomet gausite pranešimus apie visus mūsų keltus įrašus. Ir būsite pirmieji, kurie pamatys video. Taip pat norėtume jūsų paprašyti apsvarstyti galimybę mus paremti aprašyme esančiais būdais. Mes skiriame vis daugiau laiko naujiems įrašams sukurti, todėl būtų nuostabu, jeigu nuspręstumėte mus paremti. Šiuo metu video kokybei gerinti labai norėtume įsigyti mokamos muzikos licenciją, mažą LED šviestuvą bei dar keletą mažesnių dalykėlių. Mes gauname kiek daugiau nei $1 per dieną už šitų parodytą reklamą, o visus pinigus skiriame maisto produktams receptams nupirkti. Todėl jūsų parama, nesvarbu kokio dydžio, mums labai padėtų. Ačiū ir iki kito karto. Cheers! Blyną valgai? Mhm.